Pasaulio sveikatos organizacija šiuos metus paskelbė sveiko senėjimo metais ir ypač skatina rūpintis moterų sveikata. Tad ir kalbame su moterų gydytoja. Menopauzę akušeriai ginekologai vadina laikotarpį, laiko tarpą, kada išnyksta mėnesinės dėl silpnėjančios, susilpnėjusios, išnykusios kiaušidžių folikulinės funkcijos. Menopauzė būna 51-aisiais gyvenimo metais. Daugumai moterų menopauzė kaip natūralus reiškinys praeina be jokių kažkokių tai nemalonių simptomų. Tačiau daliai moterų atsiranda vazomotoriniai sveikatos pokyčiai, tai karščio pilimai, tai, sakykime, miego sutrikimai gali varginti moteris. Menopauzę rekomenduojama vartoti jau nuo 45 metų, kada tik pradeda artintis menopauzės periodas. O jei profesorės Drąsutienės minėti nemalonus menopauzės simptomai jau pasireiškia, menopauzės sudėtyje esančios medžiagos gali padėti juos sušvelninti. Dėl menopauzės metu vykstančių hormonių pokyčių gali prasidėti kaulų audinių retėjimas, net išsivystyti osteoporozė. Osteoporozė dar vadinama tyliu vagim, kuris atima apie 25% kaulų masės iki moters 50-mečio. Osteoporozė labai dažnai pas moteris po menopauzės padidina kaulų lūžimo riziką, kas atsitinka net vienai moteriai iš trijų. Ir dar menopauzė geriausiai padės įveikti gera nuotaika. Tačiau reikia atsiminti, kad mano minėti sutrikimai, kuriuos vardijau anksčiau, mėnesinių ciklo sutrikimai, gali būti ir nebūtinai kaip menopauzės ar premenopauzės reiškiniai. Jie gali būti sukelti kitų ligų. Todėl moteris, ypatingai tuo pereinamuoju laikotarpiu, jos tiesiog privalo, o artimieji privalo priminti joms, kad jos privalo tuo laikotarpiu arba atsiradus minėtiems požymiams nenurašyti jų menopauzei. Bet būtent reikia eiti, reikia kreiptis į moterų gydytoją ir su juo išsiaiškinti, ar tai yra premenopauzės ar menopauzės reiškiniai, ar tai yra kita liga, kuri taip pat gali duoti panašius požymius. Tai yra labai svarbu.